Šių metų rugsėjo 14 dieną sukanka 700 metų nuo tada, kai 1321 metais naktį iš rugsėjo 13 į 14 mirė garsusis italų ir visos vakarų Europos poetas Durante Alighieri, žinomas Dantės vardu. Visus metus, o ypač nuo kovo 25 dienos, kuri Italijoje jau antrus metus švenčiama kaip Dante Di, Dantės diena, vyko gausybė įvairių renginių, tarp kurių nemažai buvo ir virtualių, tad juose dalyvauti galėjo visi norintis. Biblioteka šis sukaktis paskatino peržvelgti savo fondus ir pristatyti vertingiausius bei įdomiausius poeto kūrinių rankraščius ir spausintas knygas, tarp kurių daugiausiai buvo dieviškosios komedijos egzempliorių. Ši proga tapo akstinu pasidomėti, kokia seniausia Dantės knyga saugoma Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos retų spaudinių skyriuje. Nors jau iš anksto buvo žinoma, kad neturime Dantės inkunabulo, 15 amžiuje išspausdintos knygos, bet juk ir tarp 16 amžiaus knygų būta svarbesnių už kitas. Dėžutėje, kurioje sudėtos Europoje spausdintų 16 amžiaus knygų katalogo kortelės, rastas Dantės Alighieri knygos aprašas ir nustebino, ir sudomino. Iš pirmo žvilgsnio kortelėje surašyta informacija nebuvo niekuo ypatinga. Iš jos sužinome, kad fonduose yra poeto dieviškoji komedija, išspausdinta 1515 metais Venecijoje, garsaus šio miesto spaustuvininko Aldo Manucijaus spaustuvėje. Žinoma, dabar mes šią knygą galėtume parašyti daug išsamiau, kiek į tokį jos aprašą rastume ir elektroninėme bibliotekos kataloge. Bet apie tai vėliau. Šiais laikais net ir labai smarkiai defektuotas knygas identifikuoti mums padeda informacija, rasta užsienio bibliotekų kataloguose, skaitmeniniai įvairių knygų vaizdai. Prieš keliasdešimt metų kortelę rašęs bibliotekos darbuotojas rėmėsi pačioje knygoje randama informacija, o taip pat savo išsilavinimu, žiniomis, knygų pažinimu. Tikėtina, kad net ir nesant jokio antraštinio lapo ar nuorodų į komediją, šią knygą jis būtų atpažinęs. Tačiau dabar, šiek tiek pasigilinus į poemos istoriją, kortelėje esantis aprašas privertė susidomėti, o tuo pačiu dar kartą prisiminti poemos istoriją. Gyvenimo nuėjęs pusę kelio, tai yra sulaukęs 35 metų amžiaus, 1300 metų kovo 25 dieną, penktadienį, Dantė miško tankmėje sutiko antikos poetą Vergilijų ir su juo pradėjo kelionę per pragarą ir skaistyklą link dangaus. Būtent dėl šios priežasties šiemet jau antrus metus Italijoje kovo 25 buvo minima kaip Dantės diena, prisimenant šios kelionės pradžią. Pati poema buvo pradėta rašyti tik po kelerių metų, tarp 1304 ir 7, o baigta prieš pat poeto mirtį, 1320 ar 21. Deja, originalus jos rankraštis neišliko, bet vien dabar žinomų 14-15 amžių rankraščių priskaičiuojama apie 800. Dalyje jų yra visos trys poemos dalys. Dalyje tik kuri nors viena iš trijų knygų. Anot italų mokslininkų ir pats pavadinimas komedija tikriausiai atsirado ne iš karto. Iš pradžių tai galėjo būti tiesiog pragaras, skaistikla ir rojus. Seniausias žinomas komedijos nuorašas yra datuojamas 1336 metais ir yra saugomas Piečensos Paserini Lendi bibliotekoje. Apie tai liudija du šiame rankraštyje esantis įrašai. Dar daugiau, beveik užtikrintai galima teikti, kad tekstą perrašė Antonio da Firmino, o jį užsakė Pavijos teisininkas Beccario de Beccaria, tuo metu buvęs Genujos meru. Mokslininkai tikrai gali džiaugtis, kad tiek daug žinoma apie seniausią komedijos nuorašą. Metais vėliau, 1337-aisiais, datuojamas seniausias žinomas iliuminuotas poemos egzempliorius, saugomas Milano biblioteka Trivulciana. Jį Florencijoje perrašė Francesco di Sernardo da Barberino, o miniatiūras piešė nežinomas dailininkas, vadinamas Dominikonų atvaizdų meistru. Pirmame šios knygos lape mes galime perskaityti, kaip įvardinamas veikalas. Dantės Alighieri iš Florencijos komedijos pradžia. Skaistikla pradedama parašant, kad tai yra antrosios poemos dalies pradžia. Kaip žinome, rankraštinėse knygose antraštinio lapo paprastai nebūdavo, o teksto pradžioje raštininkas dažniausiai raudonų rašalų trumpai užrašydavo, apie ką bus toliau esantis tekstas, kas yra autorius, koks tai veikalas, apie ką. Būtent tokią informaciją mes čia ir galime perskaityti. Tiesa, kalbant apie seniausią iliuminuotą rankraštį, būtina paminėti, kad šis nėra vienintelis tokio amžiaus.
Egzistuoja dar keli parašyti panašiu metu, gal net ir kiek anksčiau, bet šis vienintelis turi tikslią parašymo datą – 1337 Florencijos stiliumi. Tai yra tarp 1337 metų kovo mėnesio ir 1338 metų kovo mėnesio. Tiksli data yra labai svarbi nustatant seniausias knygas. Seniausių iliuminuotų rankraščių laikomas tas, kuriame yra parašyti jo užrašymo metai. O štai norint pasakyti, kuri iš spausdintų komedijos knygų yra seniausia, vien metų jau nebepakaks. Jau 14 amžiuje atsiranda ir daugybė rankraščių su komentarais. Vienų jų autoriai yra anonimai, kitų komentatorių vardai žinomi. Kartais tai yra tik trumpi patikslinimai. Pavyzdžiui, čia matomame vaizde galima įžiūrėti, kad virš teksto apie pusę gyvenimo kelio romėniškais skaičiais yra užrašyta 35. Kitur patikslinama viena ar kita mintis, parašomas prasminis žodis. Kitur komedijos tekstas su pagausybė komentarų, o pačios poemos į lapą kartais telpa vos kelios eilutės. Kartais komentarams, tikriausiai surašytiems vėliau negu parašytas pats rankraštis, net buvo įdedami papildomi lapai. Žinoma, yra rankraščių, kuriuose perrašytas tik poemos tekstas, bet trumpesnių ar išsamesnių paaiškinimų. Kartais net pirmosios skyrių raidės neišskiriamos nei dydžiu, nei spalva. Bet visų jų pavadinimas yra komedija. Niekur neminimas mums dabar įprastas apibūdinimas dieviškoji. Komedija poema buvo įvardinta ir 15 inkunabulų, 15 amžiuje išspausdintų poemos laidų. Pirmoji iš jų išspausdinta Johano Neumeisterio ir evangelisto Folinijo mieste 1472 metų balandžio 11 dieną. Kaip jau minėjau, kalbėdama apie rankraščius, nustatant pirmąją spausdintą poemą, svarbus buvo ne tik metai, bet ir mėnuo. Tų pačių metų Liepos 18 dieną, tikriausiai Venecijoje, šį veikalą išspausdino Federikus de Comitibus, o trečią Mantujoje išspausdino Georgijus de Augusta ir Paulius de Butzbach. Kadangi šios paskutinės knygos yra žinomi tik metai, tikslesni duomenys nėra užrašyti, ji negalėjo būti laikoma pirmąja. Visgi reikšmingiausių iš inkunabulų laikomas 1481 metų rugpjūčio 30 dieną Florencijos spaustuvininko Nikolaus Laurencijai išspausdintas komedija tekstas su Kristoforo Landino komentarais, puoštas Bačio Baldini graviūromis pagal Sandro Botticelli piešinius. Ne viename išlikusiame knygos egzemplioriuje iliustracijos yra nuspalvintos įpieštos puošnios ornamentinės raidės. Ši knyga pradedama įvadu pavadintų Florentiečio Kristoforo Landino komentarai Florencijos poeto Dantės Aligieri komedijai. Akivaizdu, kad Florencija nepamiršo savo ištremtojo sūnaus, tad po daugiau nei 150 metų nuo jo mirties nusprendė poetą pagerti ypač puošniai išspausdindama svarbiausią jo kūrinį. Dar daugiau, vienas šios knygos egzempliorius, kuris buvo iškilmingai įteiktas Florencijos miesto valdžiai, buvo išspausdintas ne ant popieriaus, o ant pergamento. Jis ir dabar saugomas Dantės gimtajame mieste Florencijoje. O aptariamas tekstas su jau minėtais Landino komentarais tapo savotišku etalonu būsimoms knygoms. Vien 15 amžiuje jis buvo perspausdintas dar 6 kartus kituose Italijos miestuose, daugiausiai Venecijoje. Po 1481 metų komedija kitaip, su kitų autorių komentarais ar iš viso be jų 15 amžiuje nebebuvo išspausdinta. Čia tik būtų galima pridurti, kad pats poetas tikriausiai būtų norėjęs kitokio grįžimo į gimtinę, nes su prabangiai išspausdinta komedija praėjus 160 metų po mirties. Kaip jis rašė Rojaus 25-oje giesmėje, jei ši knyga šventa, kurion sudėta tai, ką jai davė žemė ir dangus, knyga tiek metų kuprinus poetą, numaldys kada nors nuožmius vilkus, atėmusius man šiltąją avidę, kur snaudžiau aš ir rytis dar tikus, lai man visi žilos garbės pavydi, kai grįšiu pasipuošti vainiku, ten, kur gavau kadaise krikštą dydį. Šios eilutės yra surašytos ir 16 amžiaus alegorinėme Dantės portrete, šiuo metu saugomame Vašingtono nacionalinėje dailės galerijoje. 16 amžiuje buvo išspausdinta apie 30 komedijos laidų, iš kurių pirmoji verta paminėjimo bei susijusi su mūsų turimu egzemplioriumi yra 1502 metais Aldo Manuciaus spaustuvėje išspausdinta knyga, pavadinta Terci Rimi.
Šiuo pavadinimu buvo nurodomas poemos eiliavimo būdas, kur kiekviena strofa yra sudaryta iš trijų eilučių, kurių vidurinė rimuojasi su sekančios strofos pirma ir trečia eilutėmis. Tai buvo mažo formato knyga, dabar tokią galėtumėm pavadinti kišeninę ar kelioninę. Jos tekstas buvo paimtas iš vieno Vatikane saugomo rankraščio. Joje nebuvo įvado, komentarų, o giriama ji buvo dėl elegantiško teksto išdėstymo, gražaus šrifto bei daugybės kitų šios knygos ypatybių. Mūsų knyga, išspausdinta 1515 metais, yra šios elegantiškosios komedija antroji laida. Ji buvo pavadinta Dante Colsito et forma del inferno tratta dalle istessa descrizione del poeta. O paantraštė patikslino L'inferno, el purgatorio, el paradiso di Dante Alighieri. Kaip nurodo knygos pavadinimas, jo yra pragaro planas, parengtas pagal poeto aprašymą. Nėra žinoma, kas šią knygą skaitė, kas buvo jos savininkai. Knygos pabaigoje bandė plunksną ir rašė kažkokius skaičiavimus. Vieninteliai provenienciniai ženklai liudėjo jau naujausių laikų šios knygos istoriją, tai kad ji priklausė Vilniaus mokslo bičiulių draugijai. Tik akivaizdu, kad kažkada tai buvo jos savininkų mėgta, pergamentinė oda įrišta ir odiniais raišteliais surišta knygutė, tikėtina nekartą skaityta. Ir visgi kyla klausimas. Tai kodėl komedija yra divina, dieviškoji? Juk apžvelgę beveik 200 metų poemos istorijos, mes randame įvairius pavadinimus, bet niekur nėra dabar mums tokio įprasto epiteto. Pirmą kartą Dantės poemą taip apibūdino Giovanni Boccaccio veikale Trattatello in Laude di Dante, parašytame 14 amžiaus viduryje, praėjus maždaug 30-40 metų po poeto mirties. Pirmą kartą jis buvo išspausdintas kaip 1477 metų komedijos priedas pavadinimu Vita di Dante. Visgi tik praėjus beveik 200 metų nuo panegirikos Dantei parašymo ir kiek mažiau nei 100 metų nuo jos išspausdinimo, pagaliau žodis dieviškoji atsirado ir poemos antraštinėme lape. 1555 metais Venecijos spaustuvininkas Giovanni Gabriele Giolito de Ferrari išspausdino poemą pavadinimu La Divina Comedia di Dante. Po to šį pavadinimą perėmė ir kiti spaustuvininkai, o dabar mes jo kitokio ir nebeįsivaizduojame. Gali kilti klausimas, o kodėl tada toks mūsų katalogų kortelės aprašas? Jeigu patikrintumėte elektroninėme kataloge, šios knygos pavadinimas būtų kitoks, toks, koks yra knygoje. Bet taip yra todėl, kad mes dabar galime naudotis įvairiomis internetinėmis bazėmis ir katalogais, tad žinome, kad šioje knygoje tikrai netrūksta jokio antraštinio lapo, kuriame galėtų būti buvęs mums įprastas poemos pavadinimas. Be to, jeigu pažvelgtume į knygos nugarėlę, pamatytume, kad ant jos buvęs knygos savininkas ranka užrašė Divina komedija. Žinodamas turinys net nesuabejojo, koks yra knygoje esančio veikalo pavadinimas. O ir bibliotekos skaitytojui, ieškančiam dieviškosios komedijos italų kalba, toks aprašas prieš keliasdešimt metų būtų buvęs daug aiškesnis. Tuo metu jis nebūtų turėjęs galimybės greitai internete susirasti, koks tekstas slepiasi po pavadinimu Dante Colsito et forma del inferno. O dabar, jau žinant, kad 1515 metais knyga tokiu pavadinimu negalėjo būti išspausdinta, kortelė tapo puikia paskaita dar kartą pasidomėti komedijos istoriją, o tuo pačiu pasigrožėti, nors ir gerokai suskaitytų, bet vis dar elegantiškų aldų.